baltas rūkas šią naktį išgrįs ir pabučiuos švelniai žemę. Žmonės bent sekundę gyvės, mes pakalbėti mintis. Taip jauku, taip ramu, kvepia jau stebu. Širdis, viskas taip tikra. Labas rytas, labas rytas. Jaukus tonai skuba pro langą šitą. Labas rytas, labas rytas. Ar tu pamilionas žmonių? Labas rytas. Labas, sveika. Labas vakaras. Sveiki. Koks jūsų vardas, o žavioji? Aš Gintarė. Gintarė. Bus problemų, matėjai kaip Montvidas žiūrė. Bus, aš jau matau. Jau bus rimtų problemų, klausyk. Aš turbūt paskutinę atsisakau, bet vien dėl to, kad aš net nespėjau sureaguoti, nes tai buvo gera jūsų klausytis. O iš tikrųjų, aš atsibudau. Žiūrėk, Montvidas vis dar išsižiuotas. Labai sveikinu ir tiesiog su puikiu pasirodymu iš šaunuolė tikra. Dėl to... Ačiū labai. Mygtukas buvo paspaustas, tai dėl to jūs kviečiu pas save. Gintarė, kiek metų dainuoji? Nuo 4. O aktyviai? O kiek metų jau dainuoji tada? Kažkur 10, turbūt. Ne, 8. Tu turi... Visą tai, ko reikia scenai. Išvaizda, apie balsą nekalbu, jį valdai, viskas gerai, bet šiaip gražu. Kaip žinėjau, pakanka 3 žodžių ir viskas aišku, kad žmogus atnešė į sceną šviesą. O tą šviesą tu tikrai gali nešti ilgai ir toli. Jezu, kaip gerai pasakėm. Labas vakaras, Gintarė. Labas. Pirmiausia, jūs esat pavyzdys to, kaip nematant balsiai jaučiasi užtikrintumas, pasitikėjimas savimi. Ir gerbėmėjai, čia verta tiesiog paploti ir pasakyti bravo dėl to, kad tai yra mažuma, kada nematant žmogaus, tai jauti, kad jis žino, ką jisai daro. Ir pirmiausia, noras, toks geras polikis iš pačių balsų. Matai, kaip Montvidas būrė? Matai, kaip būrė? Matai? Matai? Nu, ko aš galiu tikėtis? Nieko. Va teisingai. Jis mane nervina, jau aš negaliu. Tikrai? Taip. Nors vis tiek mielas. Tiesiog kviečiu pas save ir nežinau, dabar tavo reiklas ir iš tikrųjų yra rinktis. Tai... Taigi. Oh, savo. Labai džiaugiuosi. Ačiū labai. Ir mane įkalbėjo Narūnas ir Inga. Jarnolda, pažiūrėk. Dar nusirenkit. Merūnai, ką mes tai padarėm? Tai ką gražiojam? Nežinau, žinau. Dieve, iš arčiau dar gražiau. Jau dabar pabūk, Gintarė. Aš net norėjau kutę atvės. Dieve, kur jinai pakliuvo, net gaila pasidarė žmogaus. Supranti, į rinktinę pabuoju, čia jie ieško iš tikrųjų krepšininkų. Labas rytas, Merūnai, labas vakaras. Atsiprašau, aš jau. Gintarė, ačiū. Bučkis. Ir Mendelsono maršo. 3, 4. 1, 2, 3. Ne tą maršą, jaunuoliai. Klausykit, mūsų komandoj... Atsargiai. Mes turim centro polėją.
O kaip gaila. Nu, nieko.